tai kas buvo. Ta prasme, dabar šiandieną jau jo, bet, nu... Bet tu tiesiog, tu nesimeni to, tai... Mes rinkom ir jisai praėjęs laiką. Kodėl to nėra? Ai, stebuklings, problema. Tik tau taip atrodo, žinau, nes... Oi, nebuvo už tai situacijai, kad manęs ir Ansimos tą patį sakė, kaip Olekas buvo. Nu, nesakė, bet ta prasme, čia visas internetas viską transliuoja. Tu supranti, yra net fotkės. Man užteko fotkę pamatyti. Tai gerai, tai pripažinką padarė ir tuomet žmonės. Nu, ta prasme, aš jau pripažįstu, ta prasme, viskas, buvo, bet... Dabar jau viskas, dabar tu nieko nepakeisi to, kas buvo. Dalykas tik nekreipdėmėsi, iš tikrųjų. Daugiau nieko nekreipdėmėsi. Kas? Kaip sunku, jūs net neįsivaizduojate. Bet jau susišiksės. Aš sakau, negalvoju, kad man taip žiauriai. Jeigu buvo laivas, aš štuką žmonių neįmėm, tai gal dar atsakyti, kurva, ką... Net gyviškai žiūrėjau, aš net teigiamą, nu, aš prašiau prikolus, aš čia tai iš dubarai. Nu, taip, teigiamą biškai mažiau. Labai žiauru, nu, tas labai nesuprantu. Žinai, yra situacijos, kurios taisomos yra, kurios nepataisomos. Čia tipo nepataisoma? Ne, man vakar tai tas... Tai mes visi žinot, kad prikolinu. Tu pas mumis, jo, baigęs. Bet tau pačiam yra lengviau, tiesiog matai kokį, bet aš vaizdas plus pana. Aš sakau, tikrai negalvoju, kad tikrai Tarkim, mes būtume tai darę, tai vis tiek būtų maskė kažkokia. Aha. Nėra nieko. Na, aišku. Supratau. Kai 3 dienas tvirtini, blėt, kad buvo visai kitaip, o pasirodė. Bet o ką dabar pakeisi? Nieko, viskas. Esi nieko nepakeisi dabar. Neišbrauksi. Į kapį, ir maždaug tau belieka žiūrėti tai, kai iš gyvenimo viskas. Tai ištverti, nes kitaip nebus. Darnai. Aš tai man, Jis tokie stiprų, žinai. Ne, aš tai šūdo gabalas, aš tai iš to gal ir pasijuokiu, bet ne, jeigu atvirai pasakius, tai, ble, tai tu šiek tiek tai iššypsina, nu, okei, padarai, tai padarai. Sara buvo smagu. Ko aš neatsimenu? Tai vad neatsimenu, kas blogiausia. Nu, aš plaukų kaip tik nesituriu šiandien plaukų, nes turiu kepurę. Jeigu aš turiu kepurę, reiškia, aš turiu plaukų. Jeigu aš turiu plaukų, netinka tau mano kepurė. Atrodo, kai stura beisbolininkė. Aš svorį metu, nes... Nesimari metu. Dar nesusiras. Man plaukai labai lievi, daug man kepurė. Nu gerai, matau. Aš netaip mačiau. Aš šiaip matau, kad lievi. Tai taip, dėl to, kad rimtai. Gerai. Ne vieta verti ir gosis, kai yra hebra. Kai išvis galės paverti. Taip. Puma. Mažiuką. Paskiau Anatolijaus buvėjom paklausyti gyvos muzikos vieną vakarą. Sėga iš mūsų įsipasinėję, nuėjai į tualetą. Kur čia šviesas? Vis dės galvoju, nu tai irgi. Nebūk basas. Šitoj stiklinį kažkas geria? Ką? Tu basas neturi kažkokius? Nesu galvojęs. Čia šūkės, neperspjautum koją. O, davai, nu, tu trenkit ką nors. Ant galiako. Čia vėl baltimo. Ei, o kur mano balta dingo? Valgy kaurį, neišgyvensi. Valgy. Palauk. Nemanau. Skranduko nevalgai, ne? Nu, skrydo lėktuvai. Skranduko nevalgai, šaunuolis Aurimai. Ne, dar paskutinį. Šaunuolis. Dabar mes vaduosim desertą. Vam lemą 2. Nu, ką darysim? Buvom tai 2 mažiukai lėtis. Dabar jau čia naujas. Žinai, kiek jam? Ne, bet jam, sakė, 4 mėnesiai. Tai naujas jau. Nu, aš prieš metus kaip pasilaikai. Kur normaliai su Vika? Aš Vika. Taip. Buvai. Sima. Su Simonu ėjo. Nu tai dar turim. Ko man turbūt? Valandą laiko. Vakar. Bet tai jeigu buvo, tai turim tai. Na. Rugsėjo 19. Sakai, man su gaidžiu. Geriausia yra tai, kad aš tikrai neatsimenu, dėl to tėvai dar visai Lietuvai grįžtau, bet tikrai nebuvo nieko. Ir dabar. 8 metų. Tau atrodo. Tu gyveni. Nu, bet rimtai, ta prasme, aš pamačiau fotkę. Aš tiesiog nepasakojau, kad žinai, niekas neklausė. Aš tikrai maniau, kad nebuvo. Dėl to ir nenoriu čia viešai, kai kažkas trenauja, žinai. Važiuoju, visi pradeda rašyti,
jau tai man taitą, daug 10 metų yra. Ir dabar reikia nes aš niekada jų neminėjau. Lenas irgi kažkodėl pikna, kad neatsimena, bet kažkodėl ant jo palkių nėra jokių. Kaip nėra palkių, bet žmogus dėkis palkių, kaip nėra palkių. Draugai kaip nedėsi palkių, žmogus, kaip besilus, kaip nėra palkių. Nu? Nežinau, bet tu baduvai, bet naftų, tu juokinga, bet yra. Dar ir pridėti. Gal turimai kortelę, biškai pasiramintum. Ką? Ir dabar prikolina. Ką čia šėlioji dabar? Nori vėl susipinti, Aurimai? Aurimai. Ką tu prieš bobą, blėt, balsą keli? Žygio žodžiai. Kokią tu bobą, tu, blėt, keksė, esi ne bobą, blėt. O, ačiū. Pati pasakė, Tu kai kažką turi burnuoj, tu ramiai. kas smagu, tu esi pasakė. Jo, nu aš kekšė. Nekalė, bet kekšė tu ką tik tai pasakeitai. O, blėt. Jo, atsiduodu nedraugavus visiems iš eilės. Dabar vėl viskas suverti jai. Nu tai yra negražu. Tai yra 50-50 dalykas ir... Ta prasme, ir visi žmonės tą patį daro, dėl to yra žopa. Nes realiai tu pamatei, tu parodai man nuotrauką šiandien. Matot, koks šlykštus? Ir ta prasme, tu matai, kaip aš susiparinu pats ir man nereikia net apie tai kalbėti. Aš čia nieko nežinau. Nes aš nežinau, aš neatsimenu, tu man parodai, o aš patikėjau. Bet ta prasme, blėt. Mes jaučiam ar nesijaučiam. Bet kaip tu, blėt, negalėjau, tarsi tu ant tiek turi vargot, nežinau. Nu, aš nenau, kad tu turi būt narkotikų prisivartos ar ką, kad tu nejaus, taip būtum vakominė būsenoj ir nejaus. Ne, šiaip čia dabar šlaparinu. Ten visą kamašutrą, blėt, vos nebuvo išeita, blėt, jo, nu, aš šiaip čia parinu, man šiaip smagu prieš visą Lietuvą parinu. Man smagu, man patinka, blėt. Nu, tau tai jo, man tai nelabai smagu, nes žmonės matė, blėt, tu buvai nu, ta prasme, blėt, tu supranti, kad aš neatsimenu. Gerai. Pasidarė čia. Aš ką aš norėjau pasakyti, bet dabar... Mano labiausiai tėvas ir už tai. Labai gerai. Nes suveikė tavo tas reportažas, kur tipo, sako, blėt, mergaitė, augs be tėvo, nieko neturėjus, ten tas suveikė kažkas to reportažas, sako, tai gal nelaimė tą mašiną. Blemai, ten tas reportažas, tai žinai... Gerai gailėšio ir mano tėvukas, tai gal laimė tą mašiną, žinai, toksai... Bet ten, žinai, tas reportažas iš tikrųjų iš gyvenimo buvo, kai uždavė tas gyvenimiškas klausimas, tai aš realiai ir atsakinėjau, žinai, taip... Nu, taip gavos, nežinau. Nes realiai, aš iš ką tai buvau, arba tu, arba Ronaldas, nu, tipo, nes... Palauk, aš dabar bandau prisiminti, ką aš norėjau pasakyti ir žinok, žiūrėjau. Aš žinojau, kad nieko nebuvo, bet šiandien pamačiau fotkę. Ir kad buvo... Jeigu mes 2 valandas apie tai šnekėsim, čia nei mum nuo to bus gerai, nei Buvo žiauru, nes visi matė... Yra kaip yra, nu, aš labai tikiuosi, kad susišnekėsiu savo panelę ir tada jau žiūrėsiu, ir viskas, nu. Nu, 10%, žinai, nes buvo žiūrėjau. Maistė, bet tu vėl... O tu nieko Nu, aš nestavim dabar net kalbu. Palauk. Ir sakau, kad šitą temą... Aurimai, dalintuok atveju. Žinai, varai. Nebešnekėk, nes tu pati užvedi pastoviai. Tu gal nejauti, bet tu visą laiką užvedi tą temą pati. Aš tikrai turbūt ne. Čia rimtai, tu nejauti turbūt, bet tikrai tu pati užvedi ir šiaip mažiau bus kitokio, nes... Taip yra sunku. Nes aš tikrai galvojau, kad nebuvo nieko. Tikrai 3 dienas net galvojau, kad nieko nebuvo. Reikėjo tau čia negrįžti. Reikėjo tau čia. Patikėk, aš jau kokius milijonus kartų sakiau, kad aš noriu. Čia reikėjo negrįžti. Sakau, aš tą milijoną kartų, kad, nu, blėt, nu, aš... Nereikia jokių ašarų, neverti. Buvo ir viskas. Aš suprantu, dabar atkentėsi viskas. Atkentėk ir ramu bus. Bet pati tos temos neužvedi. Kiek man aš bilieto į kokį Nes ta prasme, pizda. aš vietoj tavęs geriau dingčiau į užsienį kur nors. Čia yra pagrindinis. Žinok, tu geriau nesirodyk pradžiai iš vis niekur. Mano darbas. Tu galvoji, kad tu daryti turi? Nu, blem, tu pagalvok. Tu galvoji, kad dar tu turi darbą? Šiaip jo, nes vakar skambinu bendradarbį. Tai jo. Aš tą pat. Jo, sako, kad nieko nematė. Čia neįmanoma nieko nematyti. Aiste, tu pagalvok. Čia neįmanoma Nu, yra nežinoti. žmonės, kurie nesidomi internetu ir visas spauda, žinai. Tai. Ne, Aiste, ne.
Man tai paskambinta, man būtų gėda šnekėti šis. Iš tikrųjų, aš esu kalčiausia visoje šitoje situacijoje. Ir viskas, ir baigiam šitą temą.